Pabaigiau vlogą montuoti. Kas pas jūs gero? Pas mane tai nieko. Tamsta. Visą dieną pragulėjau. Kiek matavausi, tai vis ta temperatūra tokia šokinėjanti. Apie 38 vis. Ar negana to, 3G, tai Edge'as, žodžiu, pastrigo internetas, Telkom Cell. Tai vietiniai irgi čia sakė, kad kažkas su operatoriu tiesiog pastrigo ir su antena gal kažkas, nežinau. Tai žodžiu, dabar nežinau kaip vlogai kelti. Nu aišku, pas jūs dar yra tik tais dvi. Tai dar turiu kokias 8 valandas. Jeigu per 8 valandas sutvarkys internetą, tada ok, kelsiu. O jeigu ne, tai teks laukti interneto. Gero. Šiaip va, tai pasižiūrėjau, įsivertinau visą savo, ta prasme, savo visus simptomus, tai nugaros apačios skausmas, kosulys, gerklė, sloga, temperatūra, tai šiaip labai labai panašu, kad į mikron COVID-ą neša šitie visi simptomai. Nu, aš dabar čia nais sąlyginai kaip ir karantinė. Kešo dar turiu, jeigu reikės prasitęsti naktų. Mama sako, nu ką ruoškis, kokiam 6 dienom čia nais likti. Blemba, sako, aš tiek neturiu dienų, nes mane spaudžia viza Džakartoje. Tai matysim, kaip čia seksis, bet kokiu atveju reikės prasitęsti dar porai naktų, nes čia taip greitai ta temperatūra, matau, nenukris. Nes va šiandien tai vėl visą dieną toksai prasivartaliojau. Žinai, nieko. Va, ibuprofe, ne, kaip čia šitas. Paracetamolis 500 mg. Nu, laimėj, kad viską pasikrovau dabar realiai. Visą elektroniką, powerbankus, žodžiu, telefonus, baterijas. Viskas pakrauta, viskas paruošta važiuoti. Tik aš nepasiruošęs važiuoti. Nes nuvažiuoti su temperatūra, tai žinokit, hebra, nelabai. Jo, tai panašu, kad dar biškį reikės būt karantinę. Dar reikės pasivartaliočiamės lovai. Net va kelimėlį išsiskleidžiau, kad reikėtų jį išplauti, nes plemački visas toksai rebaluotas nuo mano prakaito. Čia yra ta mano pusė, ant kurios aš guliu. Ir šita pusė, kur būna ant dugno, tai kur ko švaresnė. Tai reikės prisipūst labiau. Ir išsimuiluosiu viską ir nusiplausiu vonioj. Tai vis bus švalesnis. Reikia ir išnaudoti šitą karantiną naudingiems procesams, kurių nelabai mano padaryti kelyje. Bet gal geriau COVID-as negu koks tai tenais uodų įkandimas. Aš taip galvoju. Aišku, nuo kosulio, nuo slogos, nuo gerklės skausmo turiu vaistų, nu žodžiu, vaistų kaip ir turiu pasiruošęs pakuotę, tai turėčiau išgyventi dėl to. Tik šiaip nesmagu, kai kelionė dėl tokio dalyko stoja, bet, kaip sakoma, nesuplanuosi visko.
Ai, taip pat dar kol šiandien buvo ryte internetas, šiaip iki pietų buvo internetas, tai dar spėjau pasižiūrėti. Malinauskas šiandien pasidalino video apie Patreon, aš šiandien irgi išnekėjau prie tam video apie Patreon ir kaip tai susijęs su Ukraina. Ir Malinauskas labai iš tiesų davė gerų argumentų, kodėl neverta palikti Patreon ir panašiai. Tai aš dar padariau įrašą savo Patreon'e. Jis yra viešai prieinamas, tai net jeigu jūs ir nesate Patreonai mano, galite nueiti pasižiūrėti arba šiaip pasižiūrėti Malinausko video. Tai visgi aš irgi nusprendžiau likti Patreon'e ir nepereiti Contribee. Ir Malinauskas labai ten aiškiai viską išdėstė, aš tokios geros iškalbos neturiu, tai iš karto rekomendavau žmonėms patiems pasižiūrėti. Tai jo, šiaip gal kai kurie žmonės per daug perspaudė ir iš karto cancelino Patreoną, bet iš tiesų nereikėtų taip daryti. Eisiu kokių vaisių pavalgyti, biškį vitaminų, nežinau net ką veikti. Kai visą dieną ir šiaip taip snuduriuoji, interneto neturi, vlogas sumontuotas, baterijos pakrautos, tai realiai jau kaip ir viskas padaryta. Simple life. Ai, taip pat mano rūbus išskalbė, tai žodžiu dabar ir rūbai švarus mano. Galėsiu pradėti fresh išvažiavimą, tik neaišku kada tas išvažiavimas bus. Jo, bet atrodo tai šudinai. Gal dėl to, kad labai kūdas. Nu, Indonezija pareikalavo biškį kalorijų sudeginimo. Visgi nelengva valstybė, karštis drėgmė. Realiai net nereikia ir dviračio, man turbūt užtektų šiaip atvažiuoti į Indoneziją, atkeliauti. Ir nuo to karščio ir drėgmės ir taip turėtų svoris kristi. Jo. Nes čia įprasta prakaituoti. Tiesa, ką atsiminiau, kad turiu hidroną, tai čia man šiaip geras daiktas, skirtas, kai jau būni toksai prie grabo, nors ne prie grabo, bet toksai visiškai netekęs skysčių, energijos ir išsekęs, tai atsistatymui šitas dalykas skirtas, tai aš jį atsimenu, nusipirkau Lietuvoje prieš kelionę 5 vienetus, tai dabar susimiksavau vieną į buteliuką. Tai reikia taip per dieną sugurkšnoti. Tai kažkaip buvau užmiršęs, tai dabar susiplakiau, bet jau viskas geriau, tabletės paracetamolio. Pasižiūrėjau temperatūrą 37 ir 9. Nusakau, apie 38 laikosi man. Ir einu miegot. Internetas atsirado, tai kelių vlogelį. Viena gera žinia per dieną. Sorry, kad nelabai čia ką jums galiu bendu filmuoti iš savo kambariuko už 6 eurus. Bet tikrai negaliu skūstis. Taip pat Renaldas Instagram'e pasidalino, kad Lietuvos policija mane stebi ir perdavė linkėjimus man. Tai labai smagu, ačiū. Ačiū labai už linkėjimus. Pasistengsiu kuo greičiau pasveikti, bet nu nežinau, viskas dabar priklauso nuo poilsio ir nuo mano imuninės sistemos iš tiesų. Jo. Tai ačiū, kad buvot, einu miegot. Čia.